Video siužetas vadinasi, kaip Jolanta nuo banano lapo valgė. O jei, kad tyčiojas iš manęs. Prašau pasižiūrėti. Ką turi nuo banano, ne nuo banano lapo, nuo palgės? Nuo banano lapo. Ar skanu? Skanu. Normaliai. Čia yra puikus pavyzdys, kaip estetika pasirinkti skonį. Pakartok frazę. Kaip prasilenkia estetika su skoniu. Estetiškai nelabai, bet skanu. Kaip sonatai šitas maistas? Svajonių maistelis. O ką Audrius galėtų pasakyti? Baigiu suvalgyti. Jis labai yra įsavinęs.